excited to come. You know, I knew she was going to have a long flight, and to come straight from the flight straight to Children's Cancer Hospital, I was worried that this person wouldn't want to do that. They want to come and adjust to the time and everything, but she was very excited. She said yes right from the start. Ill and very tired and didn't even want to really talk because I know sometimes just my training can be difficult on certain days. And then there's the other kids that were very, Adas was very uplifted. You couldn't even tell he was sick. And so like some days it's like that for me where I don't feel bothered by anything. So it just depends on, you know, your threshold for the day. Never in my life have I done that, so I was a little nervous. Is it going to be very sad, very emotional? And of course, it is emotional, but also inspiring. Rose herself said that you see these kids and it's such an example of the strength that they have, and it gives, I think, us as adults an inspiration to follow what they do. Every person can give something, and I think that Coquelin Fond does so much, and it is really like leading a new era in Lithuania to make charitable giving something more cool. Smagu būt fondo dalim, smagu būt tarp tokių žmonių, kurie įkvepia. Junkimės bendrai kovai, šūkis kilo, kai mes sugalvojom su Rimanto Kaukėno paramos fondu padaryti bendrą renginį, TRT varžybas. Ir šituo šūkiu mes skleidžiam žinę, kad mes kovojam ne tik dėl medalių, bet ir kovojam dėl sergančių vaikų. Tikrai labai smagu yra prisidėti prie Rimanto Kaukėno paramos fondo veiklos. Mes su kolega Vytautu tą darom kasmet po kartą du. Aš net daugiau gal biškai negu tu. Tikrai? Nes tave dažniau ten kviečia tiesiog. Na, taip. Bet aš irgi jiems visai nieko. Mes džiaugiamės su Vytuku, kad mus Rimukas kviečia. Aišku, kvieskit proto ribose. Bet šiaip tai, jo, šiaip tai pritarčiau, labai džiugu padėti, kažkam atnešti džiaugsmo, kiek galim, ir būti kartu su šita visa bendruomenė. Šiandien turėjome tikrai išskirtinę dieną. Na, išskirtinė buvo ne tik mūsų vaikams Kauno klinikų vaikų ligų klinikoje, bet ir SAI fondo bendruomeniai. Turėjome šilumą, kovingumu spinduliuojančią mišrių kovos menų pasaulio čempionę, Rauzė Namajūnas, kuri tiesiai iš Amerikos atskrido būtent į Kauno klinikas ir ten aplankė vaikučius. Tokių svečių palaikymas yra didelis įvertinimas mūsų fondui. Labai to džiaugiamės ir iš tikrųjų norime padėkoti labai nuoširdžiai režisieriui Mariui Markevičiui, kuris organizavo štai šį nuostabų vizitą pas vaikus. Be abejo, didelis ačiū Rauzė Namajūnas, kuri sudėtingoje dienotvarkėje rado laiko mažiesiems pacientams. Didelis ačiū visiems, kurie buvote kartu ir galėjote padovanoti tas laimės akimirkas vaikams. Everyone's so busy and so much work, but if you just take a little bit of time to give back to somebody else, then you know that brings happiness to yourself as well.